O dabar greitai parodysiu, kas tenai mūsų laukia, kokie vaizdai. Taip, tai čia yra galerija su daug Dakaro vaizdų. Tai pirmiausia, noriu pasakyti, kad Dakaras prasidėjo dar nuo Peru ir nuo Pietų Amerikos, štai mūsų ekspedicija. Aš jau padaręs net 5 ekspedicijas į Dakarą, pats Dakare buvo 8 metus. Turime selfių su Dakaro nugalėtojais, Toby Price'u. Turime selfių su, žiūrėkit, Fernando Alonso. Įsivaizduojat, kur jūs galit gauti tokius selfius? Turime selfių su, taip, Dakaro nugalėtojų Nasero Latija. Jisai sustojo po podimo. Mes jį sustabdėm, jis išlipo. Nusifotografavo draugė su mumis. Nu kažkas tai crazy. Ar įsivaizduojat, kad gali va tokius susirasti selfius? Va. Bet tai, kad mes įlendam visur, tai čia nepaslaptis. Mes visą Saudo Arabiją ištyrinėjom ir įlendam, kur mum galima ir kur negalima, nes šiaip organizatoriai slepia daug dalykų ir tie, kas važiuoja kaip žurnalistai, susimokėjo ten po 3,5-4 tūkstančius, tai jie net neturi galimybės pamatyti ir įlysti į Dakarą, o mes lendam visur, nes mes neturim jokių GPS apribojimų. Tai reiškia, lysim ir į trasą gilin. Ir, pavyzdžiui, žiūrėkit. Ir finišę pasitiksime. Pavyzdžiui, va čia yra Justas praktiškai Naserui po mašina palindęs. Aišku, reikia elgtis saugiai, tai kadangi suaugę žmonės, tai elgiame saugiai. Tada žiūrėkit, įlindom į trasą, čia empty kvoterė giliai, kur fūro vos nesutraiškė automobilio važiuojančią. Lašinukų papjaustėm, finišę atvykstantiem lietuviam. Čia per balas makalavomės, tai, nu, džipas vos neapvirto vienu momentu, kai dovis vairavo, tai nieko tokio. Varom lietuvis palaikyti ir į startą, ir į finišą, bet svarbiausia, mes įlendam gilinį trasą, gilinį trasą. Aišku, mes užsėdam ir mes tada vieni kitus traukiam, kasam, stumiam, nes Saudo Arabijos dykuma tai crazy. Va, čia vidury Dakaro atsigaivinam viešbutyje, va, čia sostinė Riade, apsilankysime ir labai gražiose vietelėse ir restoranuose. Ir gimtadienis atšvesim, atšventėm Gintaro gimtadienį štai šitam restorane. Tai turėsime labai įdomių patirčių. Dabar pažiūrėkime dar vaizdų. Va, ir su Stefanu Petranceliu selfis yra, ne, Vaida nusifotografavo. Taip, čia valgom nuostabiausius burgerius ir visokias super bulvytės tenai piramidės. Tada pagelbėjom dakaristam trašą. Vilius pakėlė tą motociklininką. Pasižiūrėkit, kokius vaizdus mes pamatom. Ir įlendam į tokias vietas, va, Hebra užlipę ant kalno, Gintaras su visais. O pažiūrėkit, kaip mes papuošėm Saudo Arabijos dykumą. Trispalvė, 300, čia gal kinai kvadratinių metrų yra. Ir pasižiūrėkit, koks grožis. Ir sraigtasparnis. Tai jau per teliką tikrai matėt, kaip mes Saudo Arabijoje atidirbom ir Lietuvą kaip reklamavom. Įlysim į Raudonąją jūrą, kitoj pusėje nei Egiptas. Va, čia maudausi. Nuostabus patyrimas, tikrai gražu. Va, šoksim į visureigius. Va, tenai dar buvo, kai užsėdo Vaidoto žala prie tokio grojo nupriauto, mes čia buvom irgi įlindę giliai į trasą ir suradom įdomią vietą. Nes mūsų viena pagrindinių užduočių yra atrasti pačias įdomiausias vietas. Nes jeigu ne, ten startė į finišę tik tai, mes lendam gilim į trasą, ten kažkiek būna pavojinga, bet patirtis tai netikėtinas. Nežinau, kur taip įmanoma. Su jokia Dakaro tikra komanda taip nepatirsit. Va, čia naktinė fotografija, mano džipukas stovi prie Dramblio olos, čia viena žemiausių turistinių vietų. Esam va čia radę, prie mūsų akių fūrą apsivertę, čia dar kaip Peru buvo. Saudo Arabija dar pati yra žinoma kaip labai gražių olų ir toks regionas kaip Mažoji Petra yra. Mažoji Petra, tai ten smiltainiai Nabatėjų karalystės laikų. Tai tenai startuos Dakaras. Ten labai gražu, fantastinės dykumos ir fantastinės uolos. Ir yra tų katakombų. Petro yra ten 300 virš katakombų. Saudo Arabijai buvo Hegra, tas miestas ir antras pagal dydį buvusius tos karalystės miestas. Tai varysim ir tenai aplankysim į ekskursijas.
Tada pastatė nerealų superinį tokį veidrodinį operhauzą tarpalų, žiūrėkit, net uolos susilieja. Tai ten įvažiuoti nėra lengva, ten reikia žinoti tam tikrus dalykus, arba varai į konsą, arba ten triukus reikia žinoti. Tai mes tenai nuvarysim, kas norės. Va, čia dykumoje lakstom, šokinėjom. Taip, pažiūrėkit, va čia trispalvė irgi dar Peru buvo plevesuoja tarp fanų. Čia lauko teatrą sutikom visiškai Saudo Arabijoje netikėto, nerealų. O čia vat naktiniai vaizdai irgi užtaikėm vakare atvaryti. Čia įrengtas lauko kavinės, tai Saudo Arabija. Taip, pro Mediną pravažiavom. O čia yra pranašo Mohameto žalesis kupolas. Labai gražu. Tai tenai kaip ir šiaip į tą mečetę negalima, bet aš net susitariau su vietiniais tais, šventikais, kad mūsų įleido. Nu, ten buvo crazy, daugiau aš nežinau, ar įmanoma susitarti, bet aš pabandysiu, gal pavyks, o gal ir ne. Pasižiūrėkit, įmerkėm kojas ir ratus ir raudonąją jūrą. Taip, tada klasikose, kai dalyvavo lietuvėje, aplankėm ir klasikus, vežiojomės kilimus arabiškus, skraidom ant žodžio Aladino kilimais, įlendami bivaką, nors į bivaką įleidžia tik tai, nu, taip sudėtingai labai, bet mes viskas susiorganizuojam. Mes du trečdalius laiko gyvenam viešbučiuose ir nakvynės namuose, kai kur gausite normalų viešbutį didmestyje, kai kur gausite labai paprastą tiesiog lovą, bet bus stogas, dušas ir tiek žinių, nes Saudo Arabija labai neišsivyščiusi, jinai yra tik tai tas piligriminis, pas juos turizmas būdavo, o dabar jie nori padaryti tą ilgą laikį, jau pas juos vizija yra, kad jie jau 30 metais nori turėti 100 milijonų turistų, nu kas iš tikrųjų turbūt nelabai realu. Pažiūrėkit, kokio grožio čia yra, ne? Tos katakombos. Arkos didžiulės. Iki šitos arkos net nebuvo kelio padaryta anksčiau. Važiuojam, keliaujam, sutinkam vietinius, kurie vežiojam medžioklinius sakalus. Stojam į vietinės maisto užeigas šalikeliai valgome. Vėl įlendam į trasą, randam vietas, kur ten taškosi, griūna, verčiasi automobiliai. Gelbėjam va ir lietuviam ir visiem trasoje. Yra nuostabios architektūros iš Otomanų imperijos užsilikusios. Žuvis, oi, nu maistas tai kosmosas yra. Šiaip Saudo Arabija, va, būsim prie šito senamiesčio, kas norės galės apsilankyti. Įrengta daug labai naujų modernių kavinių, pažiūrėkite. Jos tokios sumiksuotos su moliniais senoviniais jų pastatais, va čia irgi. Kas būsite Aluloje, tai Pink Camel yra nuostabi tokia kavinė. Va. Ir, nu, peizažai, vaizdai, tai crazy. O čia va mes lekiam su mūsų visureigiais, vairuojame patys, susirenka nuostabi komanda, aš nežinau į Dakarą kaip paaiškinti, yra ir vyrų, ir moterų jau šitoj kelionėj ir yra nebedaug vietų likusių, mes praktiškai finišuojam su formavimu mūsų viso ekipažo, tai laukiu prisijungiant. Iki.